Justinas Marcinkevičius. Mažoji trilogija. Mindaugas. Ūmai širdis susaupo. Jis pamatė. Tam darbui, kur apsiėmė, nėra pabaigos. Jau per 9 upę plaukė briedis, aukštai iškėlęs karūnuotą galvą. Bet skausmas nepraėjo vis. Nušliaužęs nuo arklio išsikasė nagais, paparčio šaknį kramtė ją ir rijo, o iš burnos žemėto sunkės kraujas. Tai pagalvojo, keistas žemės skonis. Į krantą kopė briedis, pasipurtė, akimirksniu į vorykštę pakeibo ant jo ragų tarytum aureolė. Aplinkui buvo girios, jų viršūnėm nubėgo, nušlamėjo šiurpulys ir širdį šaltis nusmelkė. Artėja. Apsikabinęs arklio kaklą ėjo, girdėdamas 10 upę šniokščiant, galvodamas balsu už jos, turėtų būt, kažkas turėtų būti, kas netai baisiai degina ir skauda, kaip Lietuva. Mažvydas. Kaip ir niekieno vyrai tas laukas, kur dar ne viena raidė išdygus nebuvo. Prūsijos pakrašty staugia perkaręs vilkas. Ačiū Dievui, kelinti jau meteliai tom vietom, karas neina. Ir saulė gražiai taip leidžiasi ant karaliaučiaus. Čia supilkite kapčių ir sėkit į Vilniaus pusę. O, pavasariniai perkūnai, ar girdit, po Liuterio gerklę trankosi. O, kai vėjas nupusto kalnelį ir kaulai iškyla, tai broliai jūs mano, tos kaukolės žiūri akidabėm tiesiai į Lietuvą. Vardan Dievo tėvo, ar ne maras ateina? Martynai, tai nuo Ragainės šaukia. Martynai. Lyg niekur nieko pareini iš istorijos ir užstaliai atsisėdęs giedi. Ant Lietuvos mano širdis patekėjo ir krauju apsiliejo ant Lietuvos. Katedra. Dabar aš tuščias. Nors dar nežinau, kas ką pastatė, kas kurį sukūrė. Kai atžygiavo nukabinti varpo karališkojo to žygimantinio ir kai minia suklaupusi pravirko, krūtiniai Dieve kažin kas nutrūko ir krito, net užgniaužė kvapą. Nukritusių širdžių graudusis miestą ir nukabinto gaudesio tėvynę. Vis tiek esi vinis jau įkalta ir užrūdėjusi nebeištrauksit. Kai varpą išvežė, kasnakt girdžiu, kaip kupiški baudžiauninkus kapoja. Atneškit ir į katedrą tą lovį, pririškit ir nuplakite mane už mano maištą ir bejėgiškumą. Jau netoli
Žinau gerai, kad stoju prie pagrindinių durų, pro kurias į tavo Dievę katedrą įeisiu. Ištiesk man ranką, juk matai, kad laukiu. Ko dar delsi, o gal tu nedrįsti parodyti savo kūrinį